Sveiki, draugai žvėjai. Ką šiandien pas Karolį Kaupį svečiuose paskambinu, sako, turėk Danija kimba ešeriai, ne, tokie. O. Tai jo, atlėkiau, yra jau ankstus rytas, bandysim po biškį judėt. Ir kaip matot, iš grašto ir dėžės, tai lipsim ant ledo. Taip, taip, ant ledo, ne. Nemėtysim ultralaito. Tai jos, kaip Karolis sakė, sustintom blogai šiemet. Liūdna situacija. Kažkur dingusios, tai tenka gaudyti ešerius. Tai va. Tiesa, Karolis yra kakažuklė.lt parduotuvės savininkas. Stintinių sistemėlių ir plekštinių sistemėlių meistras. Tai galite užsukti parduotuvę, linką paliksiu aprašyme. Ir galite pasižiūrėti, gal kažką rasit. Ir tiesa, dar yra tarp tie masalų aparatai, ne? Tai va, jeigu prasidės stintos, važiuosit į Klaipėdą, galit nesivežt nieko, meškerio pasiėmėt, prieėjai prie aparato. Yra ir meškerių. Yra ir meškerių? Yra. Tai šiaip galit atvažiuot, viską pasiėmė iš aparato, netgi porcijų yra. Ir varot stintų gaudyti. Gerai, kol stintos pradės kipti, tai mes truputį ešeriausim. Tai neįsiplėsiu, reikia eiti užsimti vietas ant ledo ir pamatysit viską tenais. Parodysim, ant ko žvejuosim, kaip ir su kuo. Taigi, gero žiūrėjimo ir mes žygiuojam. Pas jūsų storesnis? Aha. Daug? Ne. Dabar gal ir storesnis dar. Nu, aš va taip iki savo ranko va. Tai čia dar ponės, ten nam galė, jeigu eitume ten toriau yra. Tai pat atėjus arčiau. Bet netraška nieko. Jei. Vakar metu čia buvo kažkui trysia va tokie, kaip metu stovaitė trysia. Jis traškė. Bet tai nežinau. Va, stovė vienas, bet šiaip atėjus. Aduk. Daug ledo. Tai iš šonai. Čia kur aš esu, čia kažkaip yra ta pagrindinė vaga, man taip atrodo. Čia išgi čia perkrėčiau, čia ant trim pomų buvo sekliaus. Bet pabandė, kodėl gina. Aš va, to visą teštą vardą, tu susitark. Ai, tu tokį, matyk, ką, to galiu išdėsim į apsirą. Galiu matiliuką įdėti, taip pačiu. Galiu, žinai, kartais pamaišyti yra gerai. Pro, pravai, pravai. Dar matilius įdėsi, tai paim šitą. Užteks dabar to pareko, jeigu ką tada sakė, žinai ką. Po kelias. Keturis, tris. Darbas tai virpinimas, ne taip kelio, ne? Ja. Pabiški, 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 jie sąjai.
ką, jau pirmas išsirys. Opa. Kelionė jau atsipirka. Net tam esmė, kad ištraukiau jau. Aš pirmą kartą iš vis čiupinėjau tokį daiką. Nu. Aš visada subalansyru. Aš musik 3 metus iš vis ant ledo nesubuvau. Yra. Ir kimba ant pinkai ant avižėlės. Pakeičiau eketę ir vėl žuveliokas. Šiaip tolima kelionė, tai turbūt pasimsiu šerių šventėm. O kas meškerėlė patenkintas? Pakirsti eina, išdrebinti eina. Reikės gal su sargeliais padirbėti dar. Nusipirk kokį brangesnį pabandyti. Tai trys ten viens. Vat tokie, mažiukai. Ką? Kirtesnis. Tokius atvardai imsi? A? Imsi tokius? Nežinau kokius imsi. Nu jo, tokį valį imsi.
Nu ką, tokius ir traukiam. Ant kabliuko porą pinkų. Kartais vieną matylių dadedu. Taip eksperimentuoji. Gražus. Tokį jau smagu ir traukti. Nu, atrodo, radau auksinę eketę. Ką tik ištraukiau neblogą ešerį. Nešu paleisti kitą eketę, kur mažesnė, didesnis pasiimti. Tu nemažai iš tos eketės pagavau. Ir tyli niekam nepasakoja, ne? Pats vienas pasikavojas. Sakiau, pirmai, dar kuris eina. Smagu. Sakai, tu važiavo čia, blei, iš tau ragės aiškino. Tu žiūrėjau, smagu, čia gauti. Aš žinai, ką aš pagalvojau. Gali būti dvodiškia, aš žinai. Nu, mano drižuotų tokia. Drižuotų, širinė. Aš pasakysiu. Mus. Čia irgi aš žau norfinį. Ir jos garas yra, jį yra vakraminį. Kukra? Jo, jo. Nors taip manau, nes aš pirkau kažmau. Pirkau šmau pasikėjau kainą. Ir kaip tik kainą daug mažesnį. Nu, nevada. Vėl. Turime šeriuką. Bandžiau auksinę vėželę, kur vakar gaudžiau. Tai labai silpnai va. Edvardas pabandė ant ryškios, aš tik užsidėjau. O tokį. Iš karto leidį ir yra.
reiškia, įtakojo nemažai ir ta avižėlio spalva. Bet žinau, kad negalima. Nu, aš nešu iš šonų. Aš irgi nešu. Bet tu matai, kas yra. Tai avižėlė vis dėlto jinai ne šiaip sau gamina tas spalvotas visokias avižėlės. Nu, o tu dažnai nusipirkai kelias ir visio, žinai. Jo, jo. Tai reikia turėti kelias. Nu, ta prasme, ne kelias, bet daugiau visokių spalvų. Jo, jo, jo. Va, žiūrėk iš karto. Nu. Nu, bet dydis. Mažesnė, bet. Aš manau, reikia didinti šios pačią vėžėlį ir dėti ryškę, kaip pas tavęs yra. Smagu, ne? Taip ant pirmo ledo. Nu. Ar geriau su feederiu? Ne, nu man, nu viskas man patinka, žinai, bet su feederiu man, taip kai atsisėdi, žinai, atrodo savo, žinai. Viskas, žinoma, viskas. Na, o čia? Na, nu smagu, man patinka, kad šito ledo biškį bijau, žinai. Nu, tabai sakyt, kad tai. Na, ten, tų traškėjimų, paškėjimų, bet dabar taip normaliai jaučiuos. Gal nebibijau. Jo. Žinai, senatvės gal jau dzinziliai viskas. Ant senatvės pasakiau, lyg būčiau, ne, pensininkai. Gero tai. Nu, jau toks jau valo kartais paprašo. Kada šiandien su tuo valu susipainiojai? Atė? Nu. Reiktam savo kolegai pasakyti, jaučiu, kad reikia avižą keisti. Einu, pasinešė ešerį. Ką pakeitėm vietą, truputį toliau paėjom, bandom ieškot, tai dabar vienoje keitėčiai neblogus tokius kelius ištraukiu, nieko nekeičiu, ta pati vežėlė, pinkas ant kablio, ir darbas grinai nuo dugno taip keliant, vėlį dugną ir keliu į. Dažniausiai ant labai net vos pajudinti, gal net vienas užkibo iš jūs nuleidau. Taip laikiau, laikiau ir užkibo. Dažniausiai kalo ant pauzės. Čia nedidelis. Žvejyba šiandien. 100% skaitau. Smagiai. Meškerėlė apžuvinta. Antros net neėmiau. Nebandžiau su antra. Man šitos gerai ima. Tai su šita ir varau. Meškerėlė lengva. Greitai pasidaro. Spiningą žiemo žvybai pasidariau, kaip matėt. Dabar taip pat va, konstravime, bet čia irgi labai lengva konstrukcija, tai žvejoti su avižėliu, meškerėliu. Konstrukcija, taip žiūrėjau daug video, yra daug visokių variantų, bet tokia viena paprasčiausių ir
kur greitai tikrai galima pasidaryti. Ir nežinau, kaip pasakyti, dabar važiuosiu gaudyti šerių. Čia mane taip staigiai pakvietė ir galvoju, planuose ir tai buvo pasidaryti, bet taip užėjo, kad nu, pakvietė, reikia lėkti ir reikia ant staigiųjų pasidaryti. Tai nežinau, kiek aš čia trukau, bet jeigu namie va, turit, nu, jau čia jau supjaustytas mano rušinys, čia yra iš vyno butelio kamštis, tai iš vieno kamščio man va, dviem meškerėlėm išeina rušiniai. Tai va pasidariau tokį ruošinį. Šitų tai irgi čia aš iš AliExpress'o siunčiaus. O jau būna didesnių. Nu kaip kam patinka. Aš čia grinai pasidarysiu, darau meškerėlę tai, ką radau namie. Tai va, pasidariau tokį ruošinį, kad va įlystų. Čia valai suviniot bus šitas. Ir jeigu randat, aš turiu kelis lūžusius feederius ir viršūnėlės yra likusios ir labai čia liaunos tokios viršūnėlės, tai va, nu, puikiai tiks, tik nežinau dėl ilgumo dar kaip aš žvejosiu, matysiu dar iš po žvejybos, dar matysiu gal kažką reikės tobulinti, bet va, ir dar ką noriu pakcentuoti, tai kad nieko neklijuosiu čia, tai va, užmuoju tą žiedelį, įkiši meškerėlę, tą viršūnę ir va, meškerė yra, užsivinioji valą, dar kas patogu, kad nesuklijuoji, tai gali vat nuimt ir tarkim kitą pakeist, pavyzdžiui, gali tarkim didesnį nusipirkai, didesnį užsidėt, nu čia gali tas ir kad tu nesuklijuoji ir labai greit gali viską keist, viršūnę kitą, viršūnėlę tą kitą pakeist, nu žodžiu čia, o jeigu suklijuosi, tai jau viskas, bet čia vat, viskas tvirtai laikosi, paimti va, žvejoti, labai patogu, aišku, ten nėra rytelės, jinai nesisuka patemti, nu bet čia keli numetimai, patempiai, vėl numeti, patempiai ir viskas čia normaliai, tai va. Čia darau geltoną, čia žalią, paskui matysiu dar į ateitį, gal dviejų užteks man čia. Sportu neužsimsiu labai tokiu dideliu, bet sakau, dar dėl ilgumo nežinau, tai bus matyt. Tai va dabar dar sargelį, va, sargelį kokį nori, čia truputį reikės pastorint, kad uždėt, nes labai plona viršūnė. Nu ir va, va, taip ir gausiu. Taigi, sėdėjot namie, šovė į galvą, sakai, noriu pabandyti su vyželė gaudyti, tai va, labai puikus būdas ir greitai pasidaryti ir, manau, tikrai nebus tai blogiau negu pirktinė tą meškerėlį, nes ten irgi, nu, ką ten, sargelį užsidedi, tas kotelis ten irgi ne kažką, nu, tik kad gal patogiau tą rytelį, bet labai biudžetinis, jeigu tikrai yra tų pas jūs kokių lūžusių meškerių, tikrai va, galima nesunkiai ir lengvai pasidaryti, išleidus, net nežinau, čia, aišku, galima, jeigu neturit, galima nusipirkti viršūnį, yra pirkti viršūnėlių labai liauną, arba kokia jums patinka nusipirkai, ir susikonstravai, va. Tai va, kadangi man patinka konstruoti, nu, tai bandysim, kas čia gausis, eistų ešerių pagauti, galbūt baltą žuvį kokią kartą pažvejosim. Tai va, valas, susivinioju valą, tuoj pabaigsiu antrą ir pasiruošiu žvejybai. Tai va, per vakarą, dvi meškerėlės, du skirtingas avižas susirišiu ir, nu, tiesiog, ten, reikia tik meškerėlę kitą pasiėmi, bandai su tavežą, su kita, nu, žodžiu, galima 3-4 pasidaryti, tikrai nebrangiai išeina. Tai va, tiek. Ir vat, jeigu žiemai ten išardėjai, vat, kitą žiemą vėl susirinkė, gal kažką persidarai, ir nereikia nieko draskyti, plėšyti, o ant klijų sodinti, tai va, nebeįsiplėsiu, manau, čia tikrai, tai po žvejybos pašnekėsiu, kaip man jinai
kažką keisiu, nekeisiu, viskas eigoje, manau, šią žiemą tikrai čia kažką patobulinsim, gal kažkas negerai. Ir dar vienas dalykas, pakomentuokit, kažką tai patarkit, galbūt kitaip darytumėt. Aišku, gal kažkas sakys nesąmonė, čia dirba nesąmonės, meškerėlių yra po kelis eurus ir čia dar dirbti, nu, bet aš toks va, spiningą pasidariau, visai daug smagiau žvejoti su savo padarytų, nu bent jau man, savo padarytų įrankių. Koks jis bebūtų, aišku, čia to grožio nėra, bet kažko tai ten. Bet man smagiau taip. Tai va, laukiu jūsų komentarų. Galbūt kažką dadėtumėt, gal kažkas panašias darotės ir kaip jum, galbūt trumpesnės gal darytumėt. Tai va tiek. Žiūrim toliau video, kaip gaudau ešerius. Bet irgi ne tokio mes norime. Toks masaliukas. Tik nuleidau ir smeigiu. Toks nedidelis. Устану. Как посяка с кимба? Ну и что всякие есть травки по бичке. Жителю армажу. Ой, высокий упал. Молодец.
pasirinko, tiek vienas kitas. Gal labai ir tu nesusies. Nebijau. Jau, kokiu šimtai jie būtų. Pirmas irgi kažką tvarkiau prie meškerės. Mhm. Jaučiu tik tempę jau, žinai. O, jo. Dabar iškutėjo? Aš dabar. Dabar tuėm. Kaip pilno po vandenio, ne? Labai daug. Leido kamerą pilną. Matos tie, bet matosi normalus. Tai tu tas normalis viską ir iškintos įklės ištraukti. Jie kažkaip suapstoja. Matyt, reikia... Kažkaip iščiarizinti jį. Šiaip reikia kitaip jį vilioti. Nu, supranti, tie mažiukai greičiau atvaro, matyt. Jo, jo. Ir jis neblogai ištraukė. Mm? Neblogai. Kas net nepajudinu. Į kavą, ne? Išsiaganu. Matai, tas pats spinkas, žinai, suviliuoja. Galima. Smagiai. Svarbu kimba. Žaidė būti. O tu? Aš nežinau. Visai iki vakaro nebūsiu jaučiu. Vis iki vakaro jaučiu. Aš bent tiek kokį trejį, tai tikrai. Ai, tai čia dar normai. Nes nežinau, kaip man rytoj išeis. Kas turi rytoj išeit? Tai pabėjau varyti? Nu. Ką tu iš to išėriu darai? Tu turbu. Ne, jau. Ne, jeigu rimtai, tai... Aš... Kulė pjaunu. Kulė išpjaunu, tai nesveikas, kai nesnaunu. Kėpi, ta prasme? Jo, paskui kėpi. Nei kauliukų, nieko nebūna. Čia nemažas gilis. Aha. Ten jau nemažas buvo, bet šitai išius. Čia dar didesnis, ne? Mm. Viskas gerai, bet sakau, nėra to didelių, ne, matome platyriau. Ne, bet tai čia normalus tokie. Jiem taip ir, tai davai nesigėdėm. Pizdukų tokių, bet... Bet... Tas mangelis normalus traukia, ble. Kuris? Nu, čia po dešinio pusė, kur. Palei krantų? Ne, per vidurį. Irgi rado, matyt. Arba vaistų rado. Nu, kur jūs esate? Nu, jau. Ten tada gulka ir bėgo. Ar dar su vienu sumušinį pakdėlį? Dėkui. Tu biškai prisirinkoji. Matai, tu
aš biškį didesnį tėmų. Neblogi. Tai kur jis išėjo? Nesimato ne vieno. Mes ten leidėtų vienas po kito buvo. Nu, tai man jie nepasukti, kodėl ne. Labai mutnus vanduo kažkoks paliko. Va, akmo. O ten švaresnis vanduo. Ten mes matėm daug iš jų. Va, o tai šeris? Mhm. Sakau, aš traukiu vieną kitą traukiu. O, tai laukiu. Aš jau nepritrauksiu. Sunku nufilmuoti. Ne, labai. Žodžiu. Svarbu kenda. Jo. Žodžiu, šerys stovi aukščiau ir tenka meškerę kelt, kaip matėt, kelt arba leist ir žaist truputį aukščiau nuo dugno. Žodžiu, jisai nestovi taip vienoje vietoje. Gerą turi? Nu, čia starkį pagavai? Jo. Parodysiu. Jo. Starkiukas. Paleisim, kad tu pagautum. Tavo jakį. Prašau. Ačiū. Ba visi įsigas ir pabėgs. Kars nuo karto užkemtų normalesnį. Tu kai išėjai. O, plohto. Na, sakai. Aš nekam. Aš išėjau į tą. Tokį vieną neblogą ištraukiu. Tu? Na? Tu? Vienuolis. Dabar čia filmuoja. Tai kiek jūs
Aš nebūčiau fideris, aš sėdu vienoje vietoje, supranti. Dvi eketės čia tik tais turiu. Tik čia ten dvi ekečių. Nu, ten skaityk irgi ant dvi ekečių. Irgi ant dvi ekečių, nieko negražiai. Kantrybė yra, kantrybė. Na va, mūsų laimikiai. Baigiam žvejybą. Va, Karolio krūva. Krūvis nedidelis. Nedidelį vis. Taip. Geri tie ešeriai. O čia mano krūvikiai. Aš taip biški namo. Nemažai paleidom. Aš skaitau gerą žvejybą. Vakar buvo geriau, šiandieną šiek tiek mažesnė. Nori bėgti atgal, ne? Tiek daug nereikia čia mama, ne? Užteks. Keletą dalį paleidžiam. Didesniau pasilikti. Žvejybą baigėm, patys matėt, kiek prigaudėm, paleidom tai be proto daug, nors daug. Tai daug, aš daug paleidinėjau, nes pasilikau tik tokius didesnius, kaip matėt, Karolis irgi paleido čia, tai žodžiu, nevelkam pilnais maišais, protingai, dėl savęs truputį, o ką galim papasakoti, aš nežinau, nuo savęs galiu pasakyti, kad ryškia viža, su dryžiais man veikia, aš nekeičiau kitos, nebandžiau, net ant tos kibo ir ant tos ir variau. Ant kaplio pinkas, o ne, tau irgi pinkas. Jo, pinkas ir šiek tiek kartais matiliaus. Nu, aš ir kartais pamaišydavau. Nežinau, ką tu gali pridurti. Nieko, kol gaudžiau su maža aviža, tai buvo iš tikrųjų mažė, šiaip pats matyti. Padidinau avižą, padidinau masalą ir... prasme, daugiau pradėjau dėti pinkų ant avižėlės ir, kaip sakant, viskas pagerėjo. Spalvos irgi, ryški spalva. Jo. Tai va, nežinau, kol mes čia dabar filmavom, bet video išeis greičiausiai per kalėdas, tai su šventėm, su kalėdom visus. Čia jau ledo, greičiausiai nebebus. Bet mūsų patarimai gali praversti jum ateity, kai vėl užsidės ledas, tai priminsiu, žvejojom Danės upėj, Klaipėdoj, svečiuose pas Karolį. Tai va, į svečius galit visi atvažiuoti, tai tikrai. Nu, man iš tikrųjų patiko, iš ryto šiaip tokie didesni gantie ešeriai buvo. Ir tikrai smagu traukti su 0,12 valų, su 10 dar būtų įdomiau. Tai va, nežinau, ką daugiau pridurti. Eikit ir žvejokit, žodžiu. Saugokite, žiūrėkit, kad būtų tvirtas ledas. Nepamirškit smaigų. Va, šitų daiktų. Ir ką, ir bus maloni žvejyba, nešlapia. Tai ką, laukiam dabar. Stintų. Stintų laukiam. Jo, stintų. Sekanti žvejyba bus stintų. Gerai. Tai ką. Prenumeruojam kanalą, ate, laiką, subscribe, žodžiu, eikit žvejot.